Mėly mūsų žiūrovai, gyvenimas pilnas netikėtumų ir galbūt kartais reikia trumpam kažko netekti, kad suprastum, koks svarbus yra tas mūsų susitikimas ir kiek svarbus yra pats teatro menas mūsų kasdienybei. Išties mes ypatingai mėgavomės begalinę jūsų meilę, spektaklių, kasdien po 2-3 įvairiose scenose ir visur pilnos salės. Bet pavasaris padovanoja išbandymus. Neišsigaskim, tikrai pasitikėkim ir savo sąmoningumu, ir mūsų specialistų organizuojama visa darbų eiga. Nebūkime įkalinti namuose, nebūkime prie telefonų ar nebūkime per daug toje informacijoje, kuri galbūt gazdina ir šiek tiek slegia. Geriau žiūrėkime gerą filmą, skaitykime knygą, grąžinkime savo malonumui gražią gilią literatūrą į savo gyvenimą. O jeigu pasilgstate teatro, tai tikrai atsidarykite mūsų puslapį. Kiek daug yra nuotraukų. Susipažinkime su visais jaunaisiais ir vyresniais aktoriais. Yra labai graži foto aktorių portretų paroda. Atsidarykite per teatro užkulisiai online mūsų esamus spektaklius, laidas, kūrybinius susitikimus, net audio laidas, net 38 yra užfiksuotos laidos, reportažai, susitikimai bei spektakliai. Tai į dieną mažiausiai dabar galime po 2-3 kart susitikti. Neužmirškite ir teatro užkulisių scenų. Mes galime padaryti virtualų turą. Tik tais įsijunkime ir mūsų www.dramosteatras.lt puslapyje susiradę teatras ikoną, paėję žemyn jūs rasite ir online, ir virtualų turą, ir vaikščiokite per visas sales. Būkime ten, kur mes augame kartu, kur mes kuriame kartu ir kur mes gyvename kartu.